Labai diena. Šios pamokos tema – poskirio apibendrinimas. Aldona Liobytė, Bernelis Saulės dvare. Ištrauka iš pasakos Lėlių teatrui – Trys negražios karalaitės. Liaudės pasakos dainos įkvėpė rašytoje. Rašytos kalbos gyvumas – vaizdingumas. Sakinio intonacijos apibendrinimas. Ar mokame rašyti tinkamus skyrybos ženklus – sakinio gale. Mokysime skaityti dramos kūrinį, suprasti, kas jame veikia, koks konfliktas vyksta. Pakartosime skyrybos ženklų rašymą. Tikslas – apibendrinti žinias apie sakinį, jo intonaciją, sakinio skyrybos ženklus. Pagal paraštės klausimus išsiaiškinsime ištraukoje vaizduojamą situaciją. Karalienė prašo Bernelį išvaduoti tris Libino pagrobtas karalaitės. Ir šis eina į Saulės dvarą sužinoti, kur jos galėtų būti. Ir ten randa seneliukus, kadais atvykusius Saulei pirštis. Atkreipsime dėmesį, kad šis dramos kūrinys yra labai panašus į liaudės pasakas. Įdėta netgi perkurta liaudės daina. Pratybų sąsnio mes rasime autentiškos dainos aktų dėdai žilabarzdį ištrauką. Čia bus net pateiktos natos. Daug dėmesio skirsime Liobytės kūrinio kalbai. Ji yra nepaprastai vaizdinga. Skaitydamas rask tau patikusius pasakymus, palyginimus. Ilgėliau stabtelėkim prie sakinių intonacijos. Skaitydami raiškiai intonuokime veikėjų kalbos sakinius. Aptarkime jų skyrybos ženklus. Darbą toliau pratesime pratybų sąsiuvinyje. Pasitikrinsime, ar išmokome atpažinti įvairią sakinių intonaciją, rašyti tinkamus skyrybos ženklus. Siūlau jums patiems paskaityti ištrauką iš pasakos Lėlių teatro Trys negražios karalaitės, Bernelis, karalienė, vakarinė, seneliukai. Paskaitę, atsakykite į klausimus paraštėje. Išsiaiškinkime žodelį kamara, ką jis reiškia patalpai įvairiems daiktams laikyti. Išmokime raiškiai skaityti sakinius. Gal jūs žinote, kur gyvena slibinai? Kur mums dėti žilos barzdos? Eisiu į Saulės dvarą. Aš vakarais kloju Saulį patalėlį. Kur mums dėti žilos barzdos? Kaip paskaičiau, aš žodį žilos ne ten kirti dėjau, ne tą skiemenį sukirčiavau. Kur mums dėti žilos barzdos? Toliau pratesime kitame puslapėlėje, taip pat atsakysite į klausimus. Paskaitysite, girgžda kaip grigo ratai, tai sunkiai labai lėtai juda. Pūsti gurklį, tai puikuotis, pūstis. Išmoksite raiškiai skaityti sakinius. Su įvairiais sakinių skyrybo ženklais, su įvairia intonacija. Išrašysite iš teksto po sakinį su tašku, klaustuku, šauktuku, daugtaškiu. Skyrybo ženklus nuspalvinsite. Toliau pakartosite murmate, kirksot, stebuklingą, girgždam. Pritaikykite kiekvienam žodžiu taisyklę rašybos. Keliaukime į pratybų sąsiuvinį. Štai pirmajame pratime kartu su mokytoju išmokite padainuoti šią lietuvių dainą. Aptarti ją. Kurie žodžiai tau skamba neįprastai? Kur šią dainą jau girdėjai? Galbūt tu girdėjai, o gal ir ne. Skaitysi vienas. Žino, kad bėdas tai senis, o viešas tai visiems skirtas. Žinoma. Taip kaip viešas kelelis, vieškelis. Linkiu sėkmės šią dainą paskaityti lietuvių liaudės. Įsivaizduok, kad tu kalbėsi su dainos veikėju antrame pratime. Parašyk klausimą ir atsakymą. Dar kartą skaityk parašytus sakinius ir pažymėk jų intonaciją. Nuspalvink skyrybos ženklus. Trečiasis pratimas prašo pasitikrinti, ar išmokai skirti sakinio intonaciją, rašyti skyrybos ženklus. Perskaityk dar vieną ištrauką iš skaitytos Aldonos Liobytės pasakos. Sudėk skyrybos ženklus. Štai. Pasidarbuokite, prisiminkite,
pasitikėkite savo žiniomis, savo jėgomis, būkite drąsūs, atliekant šias užduotis. Žinau, kad viskas puikiai jums sekasi ir seksis. Linkiu sėkmės. Pamoka baigta.